Labadienas, sveiki sulaukia dar vienų TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos rungtynių. Šiandien galima sakyti tokia principinė kova, susitinka dviejų tikrai mažų TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos miestų komandos paugams. Suteikdamas naujas 14 sekundžių, ta komanda, jau labiau, kad startiniame penkete šiandien yra Egidijus Dimšos. Ir tai išprovokuojami ir šiandien tikrai dažnai meta baudas. Kol kas Vytauto pradžia yra sėkmingesnė ir dėjimas iš viršaus. Derikas Lau, perdavimas po krepšių, sudėtingas metimas. Jaučiai, Andrėjus Šeškus sakė, kad jeigu būtų pavykę laimėti prieš Lietkabelį, viskas būtų gerai. Štis. Ir puikus perdavimas po krepšių iš Mindaugo Kupšo. 2 prieš 2 ir Melnugas Kupšas. 30-14 taškų persvarą turi Vytauto ekipa. Vračius, perdavimas po krepšių. Čžovskės, Dimša ir perdavimas Linkevičius. Šis nepataiko. Puikiai kišo kamuolį Andrėjui Gakonovui, bet gerai ginasi Vytautas. Po to jau Gakonovas. Sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Dar viena klaida. Perima kamuolį Pieno žvaigždės. Balentainas šokdino Verbovą. Tai taškai su pražanga. Domantas Šeškus. Ir Domantas Šeškus. Iš 3 taškų zonos. Perdavimas Dimšai ir Dimšos 2 taškai. Derikas Lau, Justas Tamulis iki galo gauna stogą nuo Tomo Dimšos. 56-59. Perdavimas į kraštą. 3 taškais yra taiklus. Dar pirmoje rungtynių dalyje. Ir Denisas Klimentainas. Ir galų gale dar kartą atkovotas kamuolys. Dimša rezultatyvus. 2 minutės iki 4 kėlinio pabaigos. Lau prieš Ivanauską priverčia prasižengti Verbova. Takininkas. Gražus perdavimas Dimšai ir 2 taškai. Rezultatyvaus. Galutinis rezultatas 75-70. Sveikinimai Pieno žvaigždėms. Užuojauta Vytautui. Ačiū, kad stebėjote šias tikrai gražias, įdomias ir permainingas rungtynes.